Nu ką, smagu iškovota sunkiai, galima sakyti, pergalė. Gal rezultatas taip neparodo, bet iš tikrųjų buvo sunki ir nervinga. Nervingos varžybos. Tikrai labai stipriai ruošiamės tom varžybom, nes Dzūkai paskutinės dvi varžybas prieš Lietkabelį ir prieš Juventus rodė tikrai gerą krepšinį. Ir nukovė Lietkabelį ir su Utena ten iki galo krapštėsi. Tik ant galo pabėgo ir tikrai atsakingai ruošiamės tom varžybom ir džiugu, kad šiandien pasiekėm pergalę. Gynyba pavyko kažkiek priderinti ir tas to pasiekoje va pergalė. Turbūt tas užduotis čia tiek palengvino ir tas labai kuklus Dzūkijos tritaškių pataikymas, vos vienas tolimas metimas. Nu taip, mes išskyrėm ir tritaškiam, bet mes labiau skyrėm šiandien dideliems žmonėms. Dėmesys, tai Staniuliui, Jucikui ir tam Jomantui. Pagrindinis dėmesys, aišku, Jomantui nepavyko sustabdyti, kitus pavyko išjungti, o tritaškiai, nu, nekrito gal šiandien. Mažai ir metė. Tas pirmas kelnys toks sudėtingas, toks klampus, tarsi draugiškos rungtynės vyktų, na, kas lėmė tą tokį lėtą startą? Nu, tai tas nervingumas, galiu pasakyti, tikrai atkakliai ruošiamės ir jaučiasi tą įtampą kažkiek pradžiai. Paskui pradėjom pataikyti ir nusiemė ir gerai gavosi. Ir tai dar trečiam kelnytėm strigom kažkiek ir iš pokrepšio buvo, kad prometėm. Tai va tokie dalykai. Turbūt ir psichologiškai prieš Citadelę Karaliaus taurės finalo ketvirtą tos dvi pergalės iš eilės iškovotos, tokia geresnė nuotaika, keliaujama į Panevėžį. Nu, keliaujam gerą nuotaiką, bet mums psichologiškai kiekvienas pergalės yra svarbios. Kai buvom tokioj dobėjai ir po truputį išsikapstėm iš jos, negaliu pasakyti, kad visai, bet dar du ratai, bet galiu pasakyti ir tai, kad kažkiek išsikapstėm iš tos dobės. Šiandien jaunimas tiek Adomas, tiek ir Nojus galėjo vykti turbūt į dublerių rungtynes, bet pasirinkote, kad žais pagrindinėje komandoje ir panašu, tas sprendimas tikrai pasiteisino. Tiek vienas, tiek kitas tokia labai gerą energiją įnešė. Nu taip, gerai, ypač Adomas, nes Janavičiui vienam žaisti kaip žaidėjui, ten 35 minutės tikrai yra per sunku, pavargsta ir reikia to keitimo, daugiau to keitimo neturim, laukiam atvažiuojančio žmogaus ir Adomas super, super sudirbo šiandien. Ir aišku, savo davė ir Mineikis. Ačiū. Ačiū. So, first, congratulate to Neptunas for the win. Today they were better than us, but same, we did a lot of mistakes. First, defensively, we don't follow the game plan and we have four fouls in first half, so that's explain everything. How our attitude on the court, and from there start everything. We have problems same with the box out, and today our shot was not going in, okay, but when shot not going in, we need to play defense, so, yeah. Taigi, visų pirma, norėčiau pasveikinti Neptūno komandą su pergalė, šiandien jie buvo geresni. Mes gynyboje padarėme labai daug klaidų ir nesilaikėme savo planą, kas sukėlė mums daug problemų. Taip pat mes... Questions? Yeah, as you said about fighting, probably you missed some fights for your team, especially on the first quarter. We missed full game, because this is hot court, like full contact court. So if you don't respond here with contact, so it's very hard game. So that's happened, yeah, exactly today. Fiziškai mes visiškai pralašėme šitą kovą prieš varžovus ir tai įtakojo rungtynį rezultatą. Is it possible to win the game only making one three-pointer? For sure. So we come back to the game 9 points, but again was some mistakes. It's hard from statistical point. It's hard, but for sure. For sure, we need to keep going play. So what, if you score 1 3-pointer, we give up? No, so we could continue to play. For sure, it's possible. Žinoma, yra įmanoma laimėti metus tik vieną tritaškį metimą, tačiau reikia žaisti iki galo ir nesvarbu, kad įmetėm tik vieną tritaškį, tačiau reikia žaisti
ir kovoti iki pat galo, jau buvom pasivyję iki minus 9, tačiau to neužteko ir dėl to mes neumėjom. Team captain Jomantas is like good example for the rest of the team. He showed that he is still hungry. Yes, today he did good. He did good. He fight, but yeah, just you know, sometimes numbers, but on the end this is teamwork. Teamwork. So one game, one player score more points, other game another player, but like team today we didn't execute, especially on defensive end. Taip, Jomantas darė šiandien gerą darbą, daug atkovojo kamuolių, įmetė taškų, tačiau numeriai nėra viskas, statistika nėra viskas ir reikia žaisti daugiau komandiškai. Thank you. Thank you.